25 metus kultūros ministerijoje vairuotojų dirbusio Albino rytoj laukia paskutinė darbo diena. Kolektyvų liūdų palikti. Aka, aš į kaimą jau gyventi. Kartu su Albinu darbo netenka ir viena sekretorė bei viena raštinės darbuotoja. Visa tai dėl baigiamos įgyvendinti kultūros ministerijos pertvarkos. Ji iš 89 darbuotojų palietė 3, 86 gavo atleidimo lapelius, bet galiausiai jiems pasiūlytas darbas. Buvo kažkokio tokio nerimo, galbūt įtampos, kažkokio neužtikrintumo, bet manyčiau, kad iš tikrųjų darbuotojai tikrai buvo labai, na, galima pasakyti, geranoriškai nusiteikę, didžioji dalis bent jau jų ir kantriai išlaukė tos paskutinės dienos, kuomet jie gavo pasiūlymus. Tai aš iš tikrųjų nesakyčiau, kad buvo labai didelės audros, tiesiog visi kantriai laukė. Aš klausiau, kam reikėjo to chaoso, kam reikėjo išdalinti lapelius, kam reikėjo nieko nesakyti, kam reikėjo vaizduot kažkokią tai pertvarką, nes iš tikrųjų reikėjo atleisti 3 darbuotojus ir pakeisti struktūrą įmonės. Tai vienintelis mano toks, išvada yra tokia, kad jie tiesiog buvo tam nepasiruošę. Tačiau neslepiama, kad jau netrukus bus priimta 14 naujų darbuotojų. Bendras darbuotojų skaičius išauks iki 100. Tai yra reforma, iš tikrųjų reforma ir gana rimta reforma, nes keičiasi visa sistema, sprendimo priimimo, departamentai panaikinti ir taip toliau. Tai ta reforma laukia visų ministerijų. Galbūt tik kitose ministerijose tų žmonių, kurie šiandien dubliuoja viens kitą, bus daugiau, nes šiandien iš mažiausių ministerijų kultūros. Ministrė atvira, nauji žmonės bus priimami ir viešųjų ryšių skyrių. Jie esą reikia stiprinti ir gerinti įvaizdį. Strateginė komunikacija reikalinga tam, kad iš tikrųjų dirbtume daugiau toje srityje, kur iš tikrųjų reikia atremti tas informacinės grėsmės, kurios mūsų supa. Iš tikrųjų kurti kitokią aplinką, kuri formuotų iš tikrųjų tą pozityvų įvaizdį tiek kultūros, tiek šalies. Tai turėtume veikti žymiai aktyviau. Visada ministerijoje pagrindinis veidas yra ministras. Ir tu gali pasamdyti 10 ar 20 specialistų, jeigu ministro komunikacija bus netobula, sakykime, ar neįtikins žmonių, tai tikrai jokie viešųjų ryšių triukai ir jokia organizacinė sofistikacija nepadės. Kuomet ministrė pati nesišneka su žmonėmis, kuomet ministrai žmonės negali prisiskambinti, kultūros sektorius negali jos pagauti, jos negali pasikviesti pas save į renginius, va čia yra problema. Ir tai, kad dirbs daugiau viešųjų ryšių specialistų, tai tikrai nieko nepakeičia, reikia kitoj vietoj keisti. Ruokytės teigimų pertvarka ir naujų žmonių įdarbinimas ministerijai papildomai nieko nekainuos. Reporteris Mindaugas Vasiliauskas, Vilnius.